Labas vakaras, sveiki atvykę į Šiaulių areną, pradedame tiesioginę transliaciją iš Saulės miesto. Pirmasis mačas 2020-aisiais, bet taip, Lietuvos krepšinio lygoje Šiauliai susitinka su Panevėžio Lietkabeliu. Žaidė Gustys. O čia Martynas Sajus. Ketvirtasis jo laimi vėl Panevėžio ekipa. Nuspėtas buvo Balinsko perdavimas. Dešilcas iki galo, du taškai. Lipkevičius dar pabandė. Penketukai nepasikeitė po minutės pertraukėlę. Želko Šakyčius iš toli 3 taškai. Jau 8 kovoja dėl galimo kamulio. Akimas Raitas iš toli 3 taškai. Aludžiobi. Kuksikas perdavimas į kraštą. Ir čia mes turime 3 taškį. Trečiasis iš 4. Galiausiai klaidos išvengė. Šeimininkai, iš toli 3 taškai. Eimantas Tankevičius, komandos draugus stebės nuo suolo. O Rokas Gustys, 2 taškai su pražanga. Eimantas, na, buvo tokios, kad atrodė, kad Šiauliečiai tiesiog gali paskęsti. Tankevičius pataiko ant. Kurio pabaigos lieka 4,5 minutės. Hardy, na, tikras krajoklis yra šis. Šakyčius, Dimša. Provokuota pražanga ir čia 2 taškai plus 1. Šakyčius prieš Beną Griciūną. Beržiasi iki galo Šakyčius ir pelno 2 taškus. Jube po 2 kelinių atsilieka, o Kimas Raitas veikia 3 taškai, 41-4. Normantas, Želko Šakyčius visiškai laisvas krašte. Ir čia nėra ko stebėtis, 3 taškai. Hardy. Vienas Griciūnas ir dar viena taka baigėsi 2 tiksliais. Latvijos stiprioji žaidimo pusė yra tolmi metimo. Evaldas Šiaulys 2 taškai su 4 sekundės. Tomas Dimša iš 3 taškų zonos yra atsidūrė. O čia reikalai tvarkomi jau kaip priklauso. Iš viršaus Martynas. Linskas buvo spaudžiamas tiesiai aikštės viduriu. Adrėlius Maldūnas pavyko jam persimesti kamuolį į kitą ranką, gerintis savo kovą ir vietą turnyro lentelėje. Benas Griciūnas pelno 2 taškus su pražanga. Visus įmanomus reikalus. Margeris Normantas paskutinę sekundę netiksliai, taigi dabar oficialiai rungtynės yra baigtos. Panevėžio Lietkabelis iškovoja pergalę antrąją naujųjų metų dieną.